Ei, sveiki draugai, sveiki sugrįžę į mano garažą. Taip, ir šiandieną ketvirtadienis ir mes turime technikos kampelį. Taip, tai šiandieną darysime trečią seriją su mūsų krosinuku. Taip, jau trečia serija ir tikiuosi paskutinį. Manau, kad gal mums kažkokių surprizų nebesuteiks jisai. Tai liko visai nedaug, bet yra dar prie ko padirbėti. O praeitose serijose matėme. Šiandieną remontuosime štai tokį pitbaiką. Gal ir padariau klaidą, gal per daug sumokėjau. Teplas po biškutį bėga. Štai ir problema. Matot? Vėžės nuo grandinės. Nors garantavo man pardavėjas, kad variklis idealus. Tai va, dedam atsuktuvą, alkūnę, uždedam ant kranelio. Matot jūs ten viską? Porą šimtų gramų. Nesiskaito, vyrai, nesiskaito. Šokinėja kaip bibi. Oi. O prieš pradedant remontuoti, kaip visada, norėsiu jūsų paprašytai. Like, subscribe, būtinai pakomentuok po šio video. Taip pat, jei gali, širdelę thank žodį ir prisidėk tai prie kanalo. Taip palengvinsi, pagreitinsi ir pagerinsi kanalo augimą. Taip pat geresnis kontentas bus, geresni projektai, galbūt brangesni kažkokie, nes kol kas viską perku į savo kišenės ir, mažai resursų, ypač žiemą, tai čia švis sėdžiu be darbo, tai nelabai ir yra už ką pirkti. Gerai, tai pradėsime mes nuo ko. Tai kaip praeitoje serijoje matėte, tai bandėme užvesti, užvedėm ir bėgo per karbiuratorių. Tai ką mes dabar padarysime, tai nusiemam karbiuratorių, jį gerai išvalome, perenkam ir dedam atgal. Pirmoje eilėje nusiemam tada baką ir atsisuksime karbiuratorių. Taip, kranelis užsuktas, gerai. Tai atsijungiam šlangutę. Gerai, kad nesukom praeitą kartą, nes tektų viską dabar atsukinėti. Taip, baką pastatom taip, kad benzas neišbėgtų mums. Ir štai mūsų karbiuratorius, tai kaip visada nusisukam jį. Atsijungiam viską. Nusiėmėm karbiuratorių. Tai išsiardysim jį. Pradžioj truputėlį nuplausim, nes žiūriu, smėlio yra čia. Filtrą gal nusiėmam dar iš šlangutę. Šlangutę dėsim jau naują, čia tokia jau vos ne kaip plasmasinė. Biškį apiplaunam. Ir dabar galim jau siardyti. Prasivalysim viską. O benzinas bėgo, tai greičiausiai plūdė bus pastrigus. Bado tą nesuveikė normaliai. Pažiūrėsim, išsiardė kaip ten viduj. Purvo daug, nedaug. Ne, žiūrėk, kaip ir minėjau, žiūrėkit plūdė. Jinai jau iškart pakilus, nenuspaudžia. Tai pažiūrėsim, šiaip švarus viską, žiūrėkit viduj. Tai gan švarus. Ne, čia spiroklė kažkokia. Kodėl čia spiroklė stovi? Dar taip nemačiau. Nevaikšto. Man atrodo, nevaikšto. Tuoj pažiūrėsim. Adata pati. Buvo pastrigus adata. Nežinau, jūs tai nepamatysit, aš ten matau. Yra tokie, jau kaip buvo, jinai prilipus. Tai mes kažkokiu tai būdu pabandysim ją išvalyti. Ten yra purvo.
Matot, va, paradote. Čia va, iš jos ištraukiau. Nežinau, nefokusuoja. Va. Tokių va, ten yra. Tai ir buvo adata pastrigus. Štai mum ir leido. O, dar ištraukiau tokį patį. Tai va, dėl to ir mum perpilinėjo. Tokie galiu iškrapštau. Po to dar praplausim viską. Su oru prapūsim. Žiūrėkit, kokį ištraukiau dar vieną. O. Matot, kokio dydžio? Nu, ir dėl to mums čia ir bėga viskas. Gerai, tai dabar aš jau nekalbėsiu. Išsisukam žiklerius, prapučiam viską, išvalom, šiaip korpus labai švarus gan. Ir sudedam atgal. Nu ką, ir viską gerai prasipučiam su kompresorium. Neįsigaskit, jeigu kompresorius įsijungs. Gali būt garsiai. Nu ką, va, išsivalėme, prasipūtė visi žikleriai, buvo jo, tas mažasis užsikišęs irgi. Tai labai gerai, kad mes jį čia išserdėme. Viskas, galim susisukti dabar atgal. Ir bandyti pastatyti ant krosinuko. Žiūrėsim, bėgs, nebėgs benzinas. Iš karto sudėsim naujas šlangutes. Na, pasitikrinam, ar mum plūdė veikia, tai pavertus. Girdit? Veikia. Nu. Nu štai, karbiuratorių išsivalėme. Tai biški švaresnis, atrodo kaip naujas dabar. Keliaujam prie baiko, sudėsim atgal. Na ką, dedam. Dedam. Ir vėl silikonas. Nežinau, nematot, ne? Reikia nuvalyti, nu tai ką. Taigi gumos yra, tai kam tas silikonas čia kišti? Negi, reikia visur. Visur silikono reikia. Silikonas yra labai gerai. Ne? Tai, kad čia filtras maišo man. Ne taip uždėjau. Na ką, ir dedam baką atgal, pasijungsim, pažiūrėsim, ar mums čia nieks nebėgs. Kol kas vėlgi laikinai patikrint, ar tikrai nebėga niekur. Atsukam kranelį. Tai atsuksim ten varžtą, pažiūrėsim, ar čia yra aplamai benzino. Bet kažkiek tai buvo.
Taip, kur iš kitos pusės einam parodysiu aš. Va, matot? Va, per čia turi pradėti bėgti benzinas. Tai ir pasižiūrim, ar karbiuratorius pildosi ar ne. Aha. Tuščias? Tuščias. Tai reikia gal įpilti tada kūro. Gal ten bake jau nieko nėra. Na ką, einam, išpilsim tada truputėlį benzino. Nežinau, kaip čia man pavyks, gal pavyks, a? Labai smarkiai neapipilant. Jo, bakas tuščias, pasižiūrėjau, kažkaip atrodė, kad yra. Buvo išbėgiama dūmai. Vėl daug nepilsim, ten porą 100 gramų. Pabandymui. Nu, užteks. Užteks. Dabar keliaujam vėl tada atgal. Iš tos pusės. Pažiūrėsim, ar pildosi korbas. Ir jeigu pildosi ir neleidžia, tai bandysim užkurt tada, pažiūrėsim. Nu ką, lygtais niekur nevarva, nieks nebėga. Pabandysim nusikelt ir užkurt, nes tada tik tais užkurus pradėjo bėgti. Tai po to čia šlangutės mes sutvarkysim gražiai, dabar pajungiau, kad būtų. Ką, pabandom gal ant stendo, ne? Taip, raktelis on, pacosas į viršų. Taip, toliau kaip ir čia nieko. Žiūrėsim, ar padėjo ką nors tą valymas korbą. Pirmas paminimas. Apsukos žemas, bet gal čia dėl pacoso. O. Dar biškį pacoso reikia. O. Kūrėsi iš pirmo paminimo. Kur čia? Gali tek pareguliuoti, nes be pacoso nenori dirbti, arba dėl to, kad šaltas. Na, bet vieno žodžio kūrėsi, tai manau tik vis teks pareguliuoti ir viskas. Gerai, tai ką? Toliau susitvarkam čia laidus, susilituojam, užsidedam grandinę, prisisukam baką į vietą, užsidedam sėdynę ir varam pabandyti, ne? Žiūrėsim, kaip čia gausis. Tai ką, pirmoje eilėje, tai aš manau, uždėkime grandinę. Taip, pas mane yra 2 žvaigždutės. Dabar yra viena 13 dantų, kita 13 dantų. Gal žiūrim, kuri mažiausiai nusidėvėjus. Nu, šiaip abydvi jos kaip naujos. Jo. Tai užsidėsime dabar grandinę pirmoje. Taip pat ir 2 grandinės turiu, bet dėsim nuo jo originalę. Tokia. Dar padoriam kondicijai padorioj. Taip, sujungėjęs. Nu, grandinės stipriai įtemptas, sakyčiau. Po to pareguliuosim, kai sėsim. Pažiūrėsim dar, bet manau, gal čia bus viskas tvarkoj. Įtempta, sakau, uždėta. Ką toliau? Prisuksime dabar dar žvaigždutę. Taip.
Nu, uždėjom. Tai dabar, pabandysim suremontuoti tą dangtelį, nes kito nepirkau. Kaip mato, čia va tokia skylė išmušta. Tai čia tepalo nebūna, čia kaip ir nieko kritiško, tik ar su plasmasės gabalu, ar su aliuminio. Mums čia reikia uždengti, kad purvo tiesiog neitų į mūsų magnetą generatorių apvijas. Gerai. O tai ką, dabar dangtelį susitvarkysim. Aš manau viską nusiemam, nes reikia viską gerai čia išplauti. Išsiėmė jau tada sugalvosim, ką čia uždėti. Ką, dabar gerai viską išplaukime, kas čia šiukšlių prisirinkę per tą skylę. Įsipilsim į vidų biškį, ne? Jo, smėlio pilna. Įpilam gal šviežio. Vėlgi silikonas, kaip visada, visur. Ką žmonėms su to silikonu darosi, aš nežinau. Nu, aš būna uždedu, bet tai dedi labai plonai. Ir tai, jeigu tai matai, kad būtina, nu, jeigu ten kažkokia aliuminis pažeista kažkas, tai žinai, geriau uždėti. Bet kai variklį paėmė ardyti ir tas silikonas iš visų galų pritepliotas, jo ten reikia, nereikia, svarbu pritepti. Nu, daugmaž išsivalėm. Ne daugmaž, tiksliau, gerai čia išsivalėm. Tai dabar dar kartą truputėlį švaraus įsipilam. Viską praskalausim gražiai. Nu va. Biški vaizdelis pasikeitė, ne? Dar pamiršau, tai nusivalom visą silikoną, nes turiu naują tarpinę, uždėsim normaliai tarpinę. Nu, gerai, tai dabar biškį palauksiu, kol nudžius. Šiek tiek su popieriniu rankšluosčiu pravalysiu. Ir žiūrėsim. Aš tai manau, kad plasmasinį čia gabaliuką uždėsim tokį. Su fenu pašildysim, kad įgautų formą. Ir bus super. Nu, PVC gabalą susiradau. Jisai buvo čia kampukas, tai aš pakaitinau ir išlyginau. Mums pilnai tiks. Tai atsimatuokime, kokio mums ilgio reikia dabar. Maždaug ko taip. Ir atsipjausim. Tuoj grįšiu. Nu, šį biškį pakaitinau. Ir dabar pasigaukime, padarom formą. Biškį šiltas. Bet mums reikia pasidaryti formą. Bandom laikyti. Nu va. Žiūrėkit, visur priglūdė. Čia galas biškį dar tik užlinkęs, bet mes jį prispausim. Nu, ir tokia detalė gausis. Čia priknėdysim. Ir aš manau, kad laikys 600 metų. Tai ką, prasigręžkim tada skylutę. Taip. Žiūrim, kad čia daugmaž lygiai būtų. Super. Tai pirmą skylutę gręžiam čia. Būtinai tau čia nuvažiuoti reikėjo. Nu va. Ir prisiknėdysim. Čia pabandysim, jeigu gausis. Ir prieš knėdient, aš manau, gal galim ir pratepti čia silikoną. Čia tai jau šitoj gal vietoj ir gerai visai.
Na, radau čia kniedžių kažkokių. Labai mums čia gerai jos tiks. Taip. Tai tada dar vieną čia prasigrėžiam. Gerai. Super. Tada dar vieną va čia. Įsidedu, kad man nevažinėtų plasmasė. Taip, tada vieną čia. Tai gerai. Na ir vieną pabandom čia va. Nu, kažkas prasigrėžė. Prasigrėžė. Įsidės. Nu va. Manau, kad gerai. Nu, čia tu užsitepsiu biškį silikoną, bet nedaug. Kad truputį. Nu, va čia jau kai haltūrinam, tai reikia silikono. Bet kai sakau, nu, čia netoks yra svarbus tas dangtelis, kuris gyvybiškai kenktų motociklui, motoroleriui, ką čia pavadinti. Čia tik realiai nuo dulkių apsaugo, tai puikiai čia mums viskas laikys. Na va, ir užknėdėjom dabar. Nu va, super. Dabar čia galim biškį tą silikoną. Taip. Nuimt nereikalinga. Neatrodytų tai baisiai ten pritepliuota. Nu va, štai toks mūsų gavosi. Kaip čia pavadint haltūrą? Gerai bus. Manau, kad labai gerai čia. Viskas. Galima sudėdinėti atgal jį. Dar va čia truputėlį išsikišo, tai mes taip su peiliuku. To užsidėsim, pažiūrėsim, kaip tinka. Nu, svarbiausia vieta čia prie žvaigždutės. Ir žiūrim, kaip čia mums tiks. Nu ką, matot ar ne? Puikiai ten viskas. Labai netgi gerai. Čia dar užsidėjęs taip dangtelis, kuris yra. Čia neturiu. Nu vienu žodžiu, čia dar užsidėjęs žvaigždutės dangtelis. Ir viskas. Čia jau purvo niekaip nepateks. Gan stipru. Viskas super. Aš tai labai patenkintas. Tikrai gerai čia gavosi. Ir ten prigludimas. Nei kūšio plauko neprakiši. Viskas ten labai gerai. Super. Galima surinkinėti atgal dabar degimą. Nu ką, ir galim uždėti dabar jau tą dangtelį į savo vietą, kaip ir mums čia nieko nebereiks lysti. Taip. Tarpinę sakiau. Uždėsime naują. Gerai, tai prisisukam dabar. Taip, kur čia mano tas 8 čia.
Super. Taip, tai dabar reikia čia sulituot laidus. Nes fiškių jau, galima sakyti, čia nėra. Čia palauk, fiškė yra. Kam čia padaryta 2 fiškės? O, yra fiškė. Tai ką, dabar čia susilituokime gražiai. Užizoliuosim, kad būtų viskas gražu. Viskas surenkam. Ir kas liks pasižiūrėti, kaip čia starteris dirba ar nedirba. Ką, hibrytė, dėja turėsiu daryti ir ketvirtą dalį su šito krosiniu, turiu nutraukti darbus, tiesiog nebegaliu daryti, nes ką tik atėjo žinutė su labai liūdnom žiniom. Jo, vaikystės draugas iškeliavo, vienu žodžiu. Palieku šį kol kas ir susitiksime tada jau, gal kitą ketvirtadienį užbaigsime. Padarysim test raidą, dabar sakau, nebeturiu nuotaikos, manau, mane suprasit, sorry, kad toks trumpas gavosi video, nežinau. Galvojau jo nekelti ir padaryti kitai savaitė jau pilną 3 dalį su test raidu, bet praleisim tada šitą ketvirtadienį. Tai bent jau tokį video įkelsiu, gal kažkas patiksim. Gerai, hibrytė, iki. Ačiū, kad žiūrėjot, būtinai subscribe, like. Susimatom sekmadienį su maisto.